eteryje laida savaitės aktualijos su vertimu į gestų kalbą. Žiūrėdami šią laidą sužinosite. Šiaulių ir Radviliškio miestai įžiebė kalėdinės egles, kokių gyventojų atsiliepimų Žaliaskarė sulaukė. Kokia Šiauliuose atidaryta paroda traukia susižavėjusių moterų akį ir kaip per šimtmečius keitėsi vestuvinių suknelių mados. Ir apie kokius gerus ir blogus besibaigiančių metų darbus pasakoja Šiaulių miesto tarybos nariai. Net 3 dienas verslininkai įmonės ir įstaigos savo veiklą pristatė tarptautinėje verslo ir pasiekimų parodoje. Tai didžiausia verslo paroda Šiaurės Lietuvoje ir ji rengiama jau 22 kartą. Paskutinė diena tradiciškai buvo apdovanoti geriausiai joje pasirodė verslo atstovai. Net 2 iš 3 nominacijų nugalėtojų tapo bendrovė Kalvis. Jos stendas pripažintas originaliausių, statulėlė ir diplomas įteiktas ir už geriausią parodos gaminį. Parodos gaminio nominacijoje diplomai įteikti bendrovei Rūta už vaisių, sėklų ir riešutų užkandžius, Lietungiai už gintaro sino vyną, ūkininkui Petrui Baristai už aukščiausios rūšies jautienos dešras bei miltinuko receptui už ekologiškų grikių miltų blinus. Originaliausio stendo nominacijoje diplomai įteikti reklamos agentūrai Pramuštgalvis bei Kuršėnų politechnikos mokyklai. Statulėlė ir diplomas už geriausią paslaugą įteiktas Martynui Bujauskui už individualią veiklą 360 laipsnių virtualūs turai turizmui. Diplomais apdovanoti sraigių delikatesai už sraigių degustacijas pas klientus ir bendrovė Teida už šiuolaikinės rehabilitacijos sporto ir medicinos bei slaugos įrangą. Šiųmetinėje parodoje buvo akcentuojamas ekonominis patriotizmas. Iš viso parodoje savo veiklą pristatė beveik 200 verslininkų bei įmonių. Taip savaitgalį įžiebta Šiaulių miesto didžioji eglė. Nors šventėms iš miesto biudžeto skirta įspūdinga suma, eglutės papuošimai iš pirmo žvilgsnio atrodė pernykščiai. Ta pastebėjo ir šiauliečiai. Laukiam. Aišku, jau kažkas matyto, bet su praeitais metais šiek tiek. Bet vis tiek, kad ir kaip. Kalėdinė nuotaika dabar jau daug geresnė. Tačiau švenčių laukimo nuotaikos užburti miestiečiai labai nesibarė dėl pasikartojančių kalėdinių puošmenų. Sako pagerbta saulės ženklas, toks artimas Šiauliams, tai ir gražu. Kas gražiausia ant eglutės? Saulės. Saulės mūsų atspindi mūsų miestą. Va, tai tikrai, kaip sakyt, saulės miestas var šviečiam. Visi dabar matys, visą Lietuvą matys, mums labai smagu. Saulutės. Todėl, kad tinka saulės miestui, man asmeniškai. Saulutėmis iš poštos eglės neišpeikė ir kalėdų senelis. Šiauliai, kas yra saulės miestas, ir matot, kiek daug gražių saulučių prašvyto. Ir dėka tos saulės, aš žinojau, kuria kryptim eiti, nes labai sunku buvo tamsoką, pasakyčiau, ypatingai per miškus. O dabar va, kelrodis. Kalėdų nuotaiką kūrė ir kartu su eglute apšviesta visa aikštė prie savivaldybės. Lemputėmis nušvito visi medžiai aplink didžiąją eglę. Gal tai irgi pateisina gan nemažas išlaidas šventiniam papuošimui. Prie savivaldybės įžiebus eglutė ir prasidėjus koncertui buvo uždarytas eismas dalyje centro. Tai labai apsungino judėjimą mieste. Šiauliuose savaitgalį virė kova tarp mažųjų Lietuvos ir Latvijos šachmatininkų. Vyko jubiliejinis 10-asis tarptautinis šachmatų turnyras Meškiukas Rudnosiukas. Čia dalyvavo daugiau kaip pustrečio šimto vaikų nuo 6 iki 12 metų amžiaus, tarp dalyvių net 60 šiauliečių. Iš viso vyko 7 turnyrai pagal amžiaus grupes. Mergaitės ir berniukai varžėsi atskirai. Iš šiauliečių geriausiai sekėsi jauniesiems talentams Motiejui Dudnikui ir Tomui Povilaičiui. Jie savo grupėse iškovojo pirmąsias vietas. Meškiuko Rudnosiuko turnyrą prieš 10 metų sumanė organizuoti ilgametis vaikų šachmatų treneris šiaulietis Gintautas Plungė. Jis sako pasigėdęs turnyrų, kuriuose galėtų varžytis mažiausieji. Idėja kilo, truko patiems mažiausiam vaikam turnyrų. Kad jie lanka treniruotės, tai yra viena medalio pusė. Bet vaikam reikia žaisti, jie nori žaisti, kovoti, laimėti. Nu ir kadangi tie mažiausiam nelabai, nu iš vis gal nebuvo turnyro, tai
ir sumanim padaryti tokį turnyrą, kur vyriausiam 6 metai. Tad kaip tarė, taip ir padarė. Tiesa, pirmaisiais metais dalyvių sulaukta labai negausiai, vos apie 30. Tačiau turnyrą vaikai taip pamėgo, kad jis tapo tradiciniu ir kasmet tik auga. Vienas organizatorių, treneris Raimundas Narmontas, sako, kad šachmatų populiarumas šalyje nemažėja, na o žaisti vaikai pradeda vis jaunesnėme amžiuje ir tai labai sveikintina. Šachmatų sporto šaka yra jaunėjantė, jau žinau vaikų, kurie pradeda lankyti šachmatus nuo 4 metų. Taip, anksčiau galvojau savo laiku, kad nuo 5 metų jau taip pats laikas. Jaunieji ir matot vaikai, žaidžia gerai ir žaidžia gerai. Iš tiesų, daugelis turnyro dalyvių pirmą kartą prie šachmatų lentos sėdo vos 5-6 metukų. Kai kurie iš jų, būdami 10 ar 12 metų, jau gali pasigirti aukštais rezultatais ne tik Lietuvos, bet ir Europos mastu. Tiesa, mažieji šachmatininkai sako, kad šis žaidimas įkandamas toli gražu ne kiekvienam. Manau, kad tikrai nėra paprasta. Manau, kad sunku. Reikia daug darbo, spręsti, žaisti ir netingėti. Nėra taip paprasta ir ne kiekvienas. Reikia daug treniruotis, kad galima būtų gerai žaisti. Ne kiekvienas. Reikia daug įdėti pastangų, lankyti ir nenustoti žaisti. Ir turbūt reikia tiesiog mėgti tai, ką darai. Jo. Iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti, na kasgi čia tokio sudėtingo, juk nei bėgioti, nei šokinėti, nei kitaip fizinio pranašumo demonstruoti nereikia. Treneriai pasakoja, kad žaidžiant šachmatais būtina strateginis mąstymas ir tvirti nervai. Kaip ir kiekvienoje sporto šakoje, čia verda įtemptos kovos, būna ir džiaugsmo, ir nusivylimo ašarų. Tai matote, įtampa, šachmatų varžybose įtampa būna didelė. Taip, dabar čia, kai žaidžia mažieji, čia irgi būna visko, ir ašarų, ir džiaugsmo ašarų. Turnyro prizininkams be kitų apdovanojimų simboliškai įteikti ir štai tokie mieli pliušiniai meškučiai. Šimtus miestiečių ir svečių pirmosios kalendorinės žiemos vakaras sutraukė Radviliškyje kultūros centro prieigose ypatinga šventė – pagrindinės miesto rajono eglės įžiebimas. Renginys pradėtas nuo taikingų koncertų scenoje. Susirinkusiųjų akį traukė ir čia pat įsikūręs kalėdų miestelis. Radviliškio rajono meras džiaugiasi, kad eglės įžiebimo šventė sulaukė ypatingo gyventojų dėmesio ir miestas jau alsuoja kalėdų dvasia. Aš manau, kad šiemet mūsų eglutė ir pats miestas yra truputėlį kitoks. Todėl, kad daug kas yra atsinaujinę eglutę, kurią šiandieną labai greitai senelis šaltis čia kažkaip tai užbūręs į degs gražiasias lemputes. Ją būtent padovanojo iš Aukštelkų gyventojas, tadgi jo kieme buvo jau per didelė, tai mes parsivežėme ir papuošėme čia. Tačiau tradicijos, kurias pernai pradėjome, turime ir eglučių alėją, kurią taipogi įmonės įstaigos organizacijos papuošė ir žmonių gausa, vaikų gal gausa reikėtų taip sakyti, kurią matome jau dabar neprasidėjus šventi, tad kad šita tradicija labai yra gyva, yra laukiama vaikučių, tad pradedame kalėdinį maratoną, kalėdinį šventimą. Pasak rajono mero, šiemet Radviliškis neįsijungi į savotiškas Lietuvos miestų varžytuves, kuomet renkama, ką žalias karė papuoš gražiau ar kas investavo didesnius pinigus. Tos varžybos, tie lyginimai, tai kažkokia nostalgija praeičiai, aš sakyčiau. Mes ją atnaujinome tiek, kiek buvo reikalinga lemputės, kurios buvo sugedusios perdegę. Bet tai neskyrėme tų pinigų sumų, kad lenktyniauti su kažkuo, ne. Mes dėmesį skiriame renginiams prie eglutės ir kaip matėte, čia jau yra nameliai įsikūrę, vyks vakariniai renginiai vaikams. Tai pagrindas yra į pačius renginius, o ne į pačią eglutę. Netrukus paliepus į šventinį koncertą atvykusiam kalėdų senelį, pagrindinė Radviliškio eglė buvo įžiebta. Eglutės įžiebimą paldėjo šventiniai fejerverkai. Gyventojai žalias kariai negailėjo komplimentų ir sako, dabar iš tiesų pajutė artėjančių švenčių dvasę. Vaikus, sniegas. Dabar labai labai dar labiau lauksim švenčių. Dabar tikrai ir sniegas šiandien, ir eglutė, ir labai gražus koncertas. Labai smagu. Nuostabus, labai gražu. Ar pranoka lūkesčius? Taip, tikrai. Gal galit palyginti su pernykšte?
Šiemet Jimmy geriau viskas. Labai geriau. Labai laukiam ir labai džiaugiamės, nes dabar jau iš tikrųjų jaučiam, kad atėjo šventinis metas ir labai džiaugiamės, kad gamta prie to prisidėjo. Šiandien sulaukiam sniego, lipdėm pirmą besmegenį ir mūsų miestas pasipašė labai gražiai, kaip visada. Ar galit palyginti su pernai metais, sakykime, kaip dabar atrodo, gražiau ar... Nu, man kažkodėl atrodo, kad gražiau. Šventė man labai patiko, labai mergaitė va visą šventį išbuvo ir labai džiaugiasi. Visada gražiau ir bus dar gražiau ir visada bus tik geriau. Taip, mama? Taip. Gražia gūtė, ar nebuvo? Gražia? Taip. Eglės įžiebimą palydėjo ir sveikinimai. Visus sveikiname ir tikiuosi, kad šitie metai buvo tikrai geri, o linkiu, kad kiti metai, šuns metai, būtų be lojimo, be kandžiavimosi, o labai su šunišku draugiškumu. Pasak mero, šis eglutės įžiebimas dar ir nostalgiškas. Prie kultūros centro įžiebta paskutinį kartą. Jau kitame šventinė žalios karė sužib šiuo metu remontuojamoje centrinėje miesto aikštėje. Parolimpinis čempionas šiaulietis Mindaugas Bilius po 4 metų pertraukos vėl tapo IWAS pasaulio disko metimo čempionu. Portugalijoje vykstančiose pasaulio žaidynėse lengvo atletis paskutiniu 6 bandymu nusviedė diską 50 metrų į 3 centimetrus ir užsitikrino aukso medalį šioje rungtyje. Simboliška tai, kad auksų Lietuvos atstovas pasipuošė gruodžio 3-ąją, kuomet minima tarptautinė neįgaliųjų žmonių diena. Savo pergalę sportininkas dedikavo visai Lietuvos žmonių su negale bendruomeniai. Šiuose žaidynėse jungtiniuose Arabų Emiratuose disko metimo rungtyje Mindaugas Bilius buvo iškovojęs auksą 2011-aisiais. Čempiono titulą apgynė ir 2013-aisiais Nyderlanduose. Ir tik 2015-aisiais Sočyje lengvaatletis liko 3-as. Portugalijoje vykstančiose pasaulio žaidynėse be Mindaugo Biliaus dalyvavo dar 5 Lietuvos atstovai. Ramunė Domaitinė, Kęstutis Kučas, Danas Sodaitis, Ramūnas Verbavičius ir Donatas Dundzys. Alitiškis Donatas Dundzys draugė su Mindaugu Biliumi atstovavo Lietuvai disko metimo ir rutulio stumimo. Rungtyse. Būtent jis į mūsų šalį parveš tos pačios disko metimo rungties sidabrą. Jo mestas diskas 4 bandymu iš 6 nuskriejo 41 metrą ir 54 centimetrus. Abu lietuvaičiai šioje rungtyje buvo nepralenkiami. Trečias likęs Airijos atstovas diską nuskraidino tik 28 metrus ir 85 centimetrus. Lygiai tokį pat scenarijų lietuviai pakartojo ir rutulio stumimo rungtyje. Čia Mindaugas Bilius iškovojo 2 aukso medalį, nustumdamas rutulį 14 metrų ir 70 centimetrų. Donatas Dundzys šioje rungtyje nuskynė sidabrą 3 bandymu nustūmęs rutulį 12 metrų ir 36 centimetrus. Šios žaidynės Lietuvos atstovams buvo ypač sėkmingos. Sportininkų šešetukas į Lietuvą parsiveža net 14 apdovanojimų. Į savo šalį sportininkai grįš vėlų trečiadienio vakarą. Valstybinė darbo inspekcija tiria nelaimę Joniškio žemės ūkio bendrovėje Darginiai. Po sunkios traumos darbe medikams nepavyko išgelbėti 40-mečio vyro gyvybės. Lapkričio 30 dieną apie 3 valandą 4 vyrai dirbantys bendrovėje nutarė vertikaliai pastatyti siją. Vieno jos galai kėlė traktoriaus kaušą, kad pakeltų ir vilko, kad apačiai statytų iškastą duobę. Į kaušą įlipo ir 40-metis. Kai traktorininkas pakėlė kaušą į 2 metrų aukštį, vyras išvirto ir trenkėsi galvai grindinį. Tuoj pat iškviesti medikai vyrai išvežė į Šiaulių Respublikinę ligoninę. Čia nukentėję žmogus operuotas, tačiau jo gyvybė po 4 dienų reanimacijoje, tai yra pirmadienį užgeso. Valstybinės darbo inspekcijos specialistai pradėjo tyrimą. Aida Šurkus sako, kad jau pati situacija darbe rodo, jog buvo pažeistos visos įmanomos darbo saugos taisyklės. Per visus saugaus darbo mokymus aiškinama, kad žmonių jokių būdų negalima kelti tam nepritaikytais įrengimais, juo labiau traktoriaus kaušais. O čia dar statybininkas buvo ir be šalmo ir be apraišų. Ką manė kartu su kolega dirbę dar 3 suaugę vyrai, sunku pasakyti. Jie turėjo spėti draugą, kad šis elgėsi pavojingai. Traktorininkas net neturėjo imtis tokio darbo, kai žmogus dirba įlipęs į judančio traktoriaus pakeltą kaušą su kroviniu. 3 apklausti nelaimės liudininkai buvo blaivus. Dėl nelaimėlio blaivumo paimta kraujo. Tačiau bendradarbiai sako, kad jis dirbo blaivus. Pasak darbo saugos specialistų, vyrams niekas neliepė taip elgtis, jų nestebėjo jokie vadovai. Pavojingus sprendimų vyrai mėsi patys neįspėja vadovų. Darbuotojo žūtį išsamiau tyria ir darbo inspekcija ir policija.
Štai taip atrodo trys naujo Škodos Octavia Scott skirtos Radviliškio rajono policijai. Naujo dizaino tarnybinis automobilius pareigūnams perdavė Radviliškio rajono savivaldybė. Su policija mes bendradarbiavom jau gana senai ir tai tos mašinos yra ketvirtą kartą, kai savivaldybė nuperka ir tam, kad pirmiausia užtikrinti saugumą mūsų žmonių, mūsų rajono, mūsų gyventojų, mūsų svečių. Ko gero, tas svarbiausia, tai dėl ir tarybos nariai rajono tą puikiai supranta ir tikrai nėra didelių ginčių ar spėlionių ar dvejonių, kad tai nereikėtų skirti. Tai mes džiaugiamės, kad tas bendradarbiavimas jis išliko ir, manau, išliks. Pasak vicemero, aktyvus Radviliškio rajono savivaldybės bendradarbiavimas su vietos policija geras pavyzdys visoms savivaldybėms, besirūpinančiomis savo gyventojų saugumu. Manau, kad apskritai, ko gero, nelabai Respublikoje yra tokių rajonų, kurie tokius pirkinius perka, tai šitas leasingų būdu mums biudžetui tikrai nėra didelė našta, kadangi mūsų rajonas finansiškai yra neturi jokių skolų kreditorinių, tai aš manau, kad tai džiugina ir aš kviečiu visiems tą bendradarbiavimą. Tai yra supratingumo galbūt pirmiausia norėčiau. Tai kad bendras reikalas. Viena policija kol kas šiandieną negali, kaip ir kitiems reikia padėti paremti, taip ir policijai. Tai mes tą suprantame ir akivaizdžiai duoda naudą, kadangi ir nusikaltimus operatyvų išaiškina, ir pagalba, kuri reikia visuose rajonuose, beveik visoje Lietuvoje, kur dirba 2-3 ekipažai, tai pas mus dirba 3-4. Trys Škodos Octavia, sakė, traukia išskirtinių išorės žymėjimų, tačiau tai ne visi naujų tarnybinių automobilių privalumai. Dizeliniai varikliai, 4 varomi ratai, 110 kW varikliai galingumai, 2 litrų padidinto pravažumo. Tikrai pritaikinti policijos pareigūnų, tai yra patrulių darbo ir aprūpinti visomis reikalingomis priemonėmis, tai ir kompiuteriai, ir planšetiniai kompiuteriai, ekoflit sistema, kuri kontroliuoja automobilių judėjimą, greitį, kūro sąnaudas ir panašiai. Taip pat visi yra specialiai paruošti visi įrankiai reikalingi patrulių darbo. Naujosiuose automobiliuose nėra įrengta specialių vietų vežti sulaikytosius, tačiau pareigūnų ištikrina, kad jie į komisariatus saugiai bus atvežti ir ant galinių sėdynių. Mašinose bent jau kol kas nėra modernių greičio matuoklių. Tris naujutėlaičius tarnybinius automobilius iš savivaldybės gavęs Radviliškio rajono policijos komisariatas jau yra numatęs, kur juos panaudos. Jau yra nuspręsta, kur naudosim, tai naudosim reagavimo padalinyje, tai šie automobiliai bus naudojami ištisą parą, jie važiuos. Darbuotojai ir be abejo automobiliai, tai mums ką sutikė toje galimybė, kad mes būsim vėlgi labiau matomi, gražesni automobiliai, patogesnios darbo vietos darbuotojams ir bus labiau patenkinta visuomenė iš tikrųjų, nes jų lūkesčiai bus patenkinti labiau. Trims policijos tarnybinėms mašinoms įsigyti iš biudžeto rajono savivaldybė šiemet skiria 21 tūkstantį eurų. Išperkamosios nuomos sutartis sudaryta 3 metams. Pasak Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato vadovybės savivaldybės dėka Radviliškio rajonas pirmasis įsigijo šiuos automobilius. Kitiems apskrities rajonams dar teks palaukti. Treti automobiliai, jeigu taip galima išreikšti, kuriuos savivaldybė numuoja ir būtent suteikia tokią paramą policijai. Kiti rajonai, ar Šiaulių miestas, ar kiti rajonai bus aprūpinti 18 metais automobiliais iš policijos departamento, kur ruošiamas pirkimas beveik įvykęs ir tikėtina, kad pirmam ketvirtį kitų metų taipogi gausim papildomai naujų automobilių. Radviliškio rajono savivaldybė gyventojų saugumų užtikrinti nupirko ne tik automobilius policijai, buvo priimti ir kiti sprendimai. Dar šiais metais bus pastatytos mieste 3 papildomos stebėjimo kameros, kadangi padaugėja yra vagysčių ir raginami policijos komisariato vadovų, jų pasiūlymas buvo, kad ten ir ten karšti taškai ir mes iš karto sureagavome. Iš tiesų tai džiaugiamės, kad turime lėšų, pajamos renkamos rajone ir džiaugiamės, kad galime skirti būtent Radviliškio rajono gyventojų saugumų užtikrinti. Radviliškio rajono policijos pareigūnai su naujaisiais automobiliais pradės dirbti jau rytoj. Šiaulietė Jurgita viena iš nedaugelio kviestinių svečių Frenkelio viloje, kur pats mados istorikas ir išskirtinių suknelių kolekcionierius Aleksandras Vasiljevas pristato beveik 200 metų senumo stiliaus tendencijas vestuvių madoje. Jurgita žvalgosi, kaip keitėsi nuotakų apdaras nuo karalienės Viktorijos laikų iki šiuolaikinių. Labai keičiasi.
nes kai kurios suknelės ir medžiagos matos, kad yra kitokios šiuolaikinės vėl, vat Piekautaitė suknelė, aš kartą atpažinau, kad nes jau matyta žurnaluose, o šiaip, na tarkim, į batelių žiūrint bent jau čia, tai atrodo, kad tokiu pat kaip ir dabar. Suknelės apžiūrinėjančios moterys nesutarė, kas gražiau. 19 amžiaus kaspinais išpuoštos, lyg vapsva moterį perspaudusios senovinės suknelės ar dabartinės, kur galima paslėpti visus figūros trūkumus. Galbūt šiais laikais net neišėjtų tai padaryti vien dėl tų audinių kokybės. Labai patinka ir šiuolaikiniai tie kūriniai be abejo, bet pirmenybę galbūt teiktumėm, bet su draugė aptariam, kad tom senosio mado. Man gal priimtinesnės labiau senojo laiko, jos tokios labiau elegantiškos, neišryškintų siluetai, tokie paprastos, nepūstos, tiesios, mano pačios tokia buvo, tai tikrai priimtinesnės yra senosios. Man tai šiuolaikinė. Vat nežinau, daugiau tokių gražesnių detalių, suvinėjimą daugiau ir, nu, ir blizgučių taip pat. Negali nepastebėti, kad secesijos laikų nuotakos suknelė lyg lėlės barbės, per liemenį delnai suimtum. Tai ne optinė apgaulė, 19 amžiaus nuotaka tikrai tilpo į kelių dešimčių centimetrų liemens apimties suknelę. Ruošiama jau mergaitės nuo paauglystės tiem visiem va, tokiem apdaram. Ir ilgą laiką netgi jos būdavo varstomos, ten turėdavo savo tarnaitės, kad jas būtent taip suverštų, suvarstytų, alpdavo jos juk nuo to, kad tokios lieknos būtų. Tiesa, Gitana net ir dėl alpimo pavojaus sako, tokio modelio suknelės ir dabar neatsisakytų. Tegul tai būna ir vos ne į kankinimo priemonę panašus korsetas. Svajonė mano būtų įlysti tą nuo vaikystės varstomą suknelę. Tikrai norėčiau pabandyti labai. Sutiktumėt šitaip kentėti ir aukotis? Sutikčiau. Tai ir dabar moteris, ko tik neiškenčia dėl grožio. Nežemiško grožio suknelės pristatęs mados istorikas ir kolekcijos savininkas sako, kad 19 amžiaus gražuolės gal taip baisiai ir nekentėjo dėvėdamas šias vos nerankovės pločio suknelės. Tiesiog buvo mažesnio ūgio. Moteris buvo apie 150 cm ūgio. Jos nebuvo tokios stambios kaip dabar, bateliai būdavo 34 dydžio. Jaunikis apie 165 cm ūgio. Visi žmonės buvo mažesnių apimčių senovėje. Vasilijevas pabrėžė, kad porą šimtmečių visame pasaulyje nuotakos tekėjo vilkėdamos kokią tik nori, tik ne baltą suknelę, dėl praktiškumo. Šis spalva pasaulio vestuvinės mados dogma tapo, nepatikėsite, dėl Napoleono sesers. Pirmoji nevesta į Bielom place buvo rodnaja sestra Napoleona. Pirmoji nuotaka su balta suknelė buvo Napoleono sesuo Karolina Bonaparte. Ji tekėjo iš princo Miro ir tapo Neapolio karalienė. Ir nuo jos vestuvių 1810 metų baltos suknelės tapo vienintelė spalva nuotakoms ir taip jau 200 metų. Vasilijevo kolekcijoje per pusšimtį šimtamečių vestuvinių suknelių suvežtų iš viso pasaulio, išgelbėtų net iš keisčiausių situacijų. Pavyzdžiui, ant vienos kolekcijos pažibų tiesiog nakvojo. Vodavo katės. Ir kamgi reikia to pasakiškai brangaus vargo. Dėl meninės intuicijos tobulinimo, dėl stilistų, aktorių, režisierių, dėl visų, kas piešė, nori siūti, kurti, dėl moterų, kurios nori bent kartą ištekėti. Šalia pastarojo šimtmečio vestuvinių suknelių ir šiuolaikinių dizainerių kūriniai jūsų teismui, kurie gražesni. Mados istorikui savo vestuvių suknelę dovanojo Ramunė Piekautaitė, Greta Liutauro Salasevičiaus žvilganti disko stiliaus suknelė ir Juozo Statkevičiaus kūrinys. Šią masyviomis gėlėmis padabintą suknę 2008-aisiais per savo tuoktuves vilkėjo Asta Valentaitė. Šiaulių miesto tarybos posėdis prasidėjo iškilmingą ceremoniją. Priesaiką davė naujas tarybos narys. Sostinėje gyvenamąją vietą deklaravus Andriui Šedžiui, jo vietą Šiaulių taryboje užėmė jaunas politikas Auktumas Adeikis. Pasak politiko, jam tai naujas iššūkis. Taip, pareigos naujos, veikla nauja, tikiuos, kad susidarosiu. Kokie didžiausiai iššūkiai? Turbūt nepasiklysti. Aš taip galvoju, kad ta prasme... Reikėtų nesusimaišyti ir visą laiką turėti suprasti, kad atstovauji žmonės, o ne save.
Tai turbūt čia būtų svarbu nesusimaišyti. Šiaulių miesto taryboje per šiuos metus pasikeitė ne vienas tarybos narys. Senbuviai tikina, kad tokios dažnos rotacijos dar nieko met nėra buvę. Labiausiai nepavyko tai mūsų pačių savivaldybės darbas. Įskaitant administraciją, miesto tarybą, nebuvo nei vienos per istoriją miesto tarybos su tokia rotacija. Nebuvo tiek rietenų savitarpio barnių per visą savivaldybės istoriją. Tai 17 metai ateis su tokiu vat minuso dideliu, minuso riebiu ženklu. Ir kažin, ar mums pavyks tą rekordą viršyti artimiausiais metais. Baigiantis metams politikai paskutinį kartą perskirstė biudžetą. 2017 metų biudžetas siekė net 111 milijonų eurų. Pasak Jono Bartkaus, ir kitų metų biudžetas bus perteklinis. Pernai liko nepanaudota apie 10 milijonų eurų. Politikas įsitikinęs, kad panaši suma bus neįsisavinta ir per šiuos metus. Mes apie 10 milijonų neįsisavinsime lėšų. Tai yra, jų nepanaudosime savo miesto reikmėm. Ir jau kitų metų biudžetas yra vėl planuojamas gerokai didesnis, nes ekonomika auga ir čia turėsim rimtą iššūkį, kaip suplanuoti tas lėšas taip, kad jos pirmiausia būtų panaudotos, o antra, dar sudėtingesnis, būtų efektyviai panaudotos. Apžvelgę besibaigiančius metus, politikai pažėrė nemažai kritikos. Prastai vertinama šios kadencijos sumanyta administracijos reforma. Dėl jos darbo neteko dalis valdininkų, reforma atnešė daugiau sumaišties negu naudos, strigo projektai. Visa suirutė šiame pastate ir darbai turbūt, kurie, kaip aš ir sakau, ne visiškai padaryti gerai ar iki galo, tai yra pasekmė būtent reorganizacijos. Gal joje ne viskas yra blogai, į detales nėra laiko įsileisti, bet mano supratimu ji turėjo būti kitokia ir pasekmės jos būtų kur kas mažesnės. Negana to, skambiai pavadintas šimtmečio kalėdas, Šiauliai pasitiks skylėti ir duobėti. Dėl vykdomo Šiaulių vandenų projekto mieste jau sunku rasti neišrūstą gatvę. Jos suremontuotos bus negreit. Tarybos nariai priekaištų turi ir už gatvių valymą atsakingai įmoniai. Esą vos tik pasnigus kartojasi praėjusių metų scenarijus. Bloga situacija su infrastruktūra šiandien dienai, kaip aš pastebiu ir matau, miesto priežiūroje tai iš tikrųjų yra chaosas, yra pasamdyta įmonė, kuri dabar ir mūsų kelius prižiūri visą. Nu, iš tikrųjų, vat ką ar pastebim, gatvės slidžius, šali gatvių nėra. Chaotiškai eismo reguliavimas, saugaus eismo komisijoje pats pradėjau darbą dirbti, nes irgi pasižiūriu, pusė miesto baigiama priboti visiems miestiečiams greitį iki 30 km per valandą. Pusė miesto be šali gatvių yra, vaikai nesaugiai mokyklas eina, tai spręstimų problemų labai daug yra. Vis tik 2017-ieji baigėsi geriau nei tikėtasi, juk šių metų pradžioje Šiauliai buvo įklimpę į politinę krizę ir stovėjo ant tiesioginio valdymo slenksčio. Štai kaip kūčioms ruošiasi Šiaulių profesinio mokymo studentai. Mokytojas su mokiniais įjungė kalėdaičių kepyklę ir štai jau prikepė jų daugybę. Didžioji paslaptis, kad kalėdaičiai kepami, štai šia senovinė kepyklė, kuri atgimė ištraukta iš bažnyčios sandėliuko. Pasirodo, ši daugiau kaip pusšimti kūčių tarnavusi kepyklė puikiai veikia. Jurgio bažnyčio Šiauliuose, Zakristijono šeimos, galima sakyti, kaip ir relikvija, kuri atiteko būtent prekybos ir verslo skyriaus bendruomeniai. Ir šiandien mes tą būtent aparatą, tą mašiną laikome pačiu didžiausiu turtu. Ir ne tik dėl to, kad kaip aparatą, bet dėl to, kad tas aparatas sukuria stebuklingus dalykus. Mokytojai sako, kad dėl šios kalėdaičių kepyklės teko grįžti pusę amžiaus atgal. Mat šiuolaikinis kepėjas įpratęs, kad prietaisai patys išsijungia, kai reikia, kaista kiek užprogramuoji. O ši kepyklė, kaip ir dera senučiukiai, su charakteriu. Šiluma, jinai tik kyla. Nėra tokio, kaip sakoma, ribos ir panašiai. Tai čia pagrinde reikia žaisti su to, kad ištraukti iš elektros tinklą, paskui vėl įkišti. Tikrieji kalėdaičiai baigiami gaminti rankomis. Mat kepyklė kepa iš karto tris, juos reikia supjaustyti ir nebet kaip. Reikia supjaustyti tris lygias dalis, nupjaustyti kampus, nes tai nuo senų senovės kažką simbolizuoja, kad negali būti kampų. Jeigu jau naudojamos senosios kepimo technologijos, tai ir kalėdaičių nutarta netobulinti, kad būtų kuo autentiškesni, tokie kaip senovėje. Kad tai būtų natūrali spalva.
Nors jeigu atkreipėt dėmesį, tai realiai praktiškai ne visi gaunasi vienodi. Jeigu taip pėmant spalvinę gamą, tai nuo kepimo temperatūros netolygumo, tai vienas gaunasi baltesnis, kitas šiek tiek tokios kaip ir šviesiai tamsiai geltonos spalvos. Kad kalėdaičiai neprisviltų, naudojama ir kita senovinė paslaptis. Jeigu nematytum savo akimis, nepatikėtum, ką reikia naudoti, kad kepinys nesviltų. Riebalais griežtai negalima, tai vienas iš turbūt natūraliausių ir ingredientų tai yra bičių vaškas. Paviršius pasidengia tam tikrą medžiagą, galima sakyti, kuri padeda atkibinti plotkelę nuo kepimo įrenginio. Nuo senovės žinoma ir kaip elgtis, kai kalėdaičių lieka. Trupiniai paukštelėms, o iš likučių galima gaminti desertą, bet su viena sąlyga. Pirmiausia, neturi būti pašventintas, nes jeigu yra pašventintas, tai juos galima valgyti tik per šventas kučias, o jeigu yra nepašventinta, galima su uogiene valgyti. Atsilaužiu gabaliuką uogienės ir skanu. Bet svarbiausia yra nepašventintas. Beje, ši profesinė mokykla laikosi ir eglės puošimo senovinių tradicijų. Mokiniai nekerpa ar lipdo, o kepa papuošimus žalias kariai. Kalėdaičiai ir valgomi žaisliukai bus išdalinti miestiečiams, pirmiausia, nepasiturintiems. Ir tie mūsų žaislai taip pat bus pašventinti ir kiekvienas, kuris dalyvaus toje šventėje, būtent Šventos Liucijos dieną, gruodžio 13, 17, valandą 30 minučių priekybos ir verslo skyriaus kieme, galės į savo namus parnešti tą šventintą žaislą ir pasipuošti savo eglutę.